ką, sveiki visi. Taigi praeitį epizodą mes pasistatėme skeletų XP fermą ir dabar šį epizodą mes bandysime taip pasigražinti visą tą išvaizdą, pasidaryti šiokį tokį kambariuką, kur galėtume dėti visus kaulus ir strėles, lankus ir šarvus. Žodžiu, pasidarysime žiauriai cool kambariuką. Na bent jau aš taip tikiuosi, tikėkimės mano statymo įgūdžiai visko nesugadins. Tai jo, ir aš esu šiek tiek jau obsidieną pasiėmęs, nes aš obsidieną iš tikro žiauriai daug turėjau. Tai mes pasidarysime portalą į tą vietą. Tai dabar pirmą mums reikia sugalvoti, kur mes norime padėti portalą šitoje vietoje. Nes kažkur prie namų aš nenorėčiau jo dėti iš tikrųjų, tai aš galbūt šiek tiek toliau kažkur nubėgsiu, net neįsivaizduoju kur. Bet kol kas laikinai tebūnie, kad ir čia. Nežinau, keistai atrodo. Ne, čia gal nedėsim, bet padėsim kažkur čia, kad jis tiesiog mums nesimaišytų ir būtų savo vietoj. Tai padarome iškart portalą, galime iš tikrųjų net netaupyti obsidieną, nes jo turime tikrai labai daug. Ir uždedame paskutinį sluoksnį ir turime portalą. Dabar mums jį lieka tik uždegti. Ir aš turiu nusifotografavęs tos vietos koordinates, tai ką mums reikės padaryti. Tai reikės X ir Z, jeigu neklystu. Jo, X ir Z padalinti iš 8 ir gautose koordinatėse pragare pastatyti portalą. Kad tiesiog nesibugintų portalai, kad, pavyzdžiui, aš ten įlipsiu į portalą ir čia neatsirašiau. Atsirasiu, įlipsiu ten, išlipsiu ten, nu, kad viskas būtų gerai. Nemoku iš tikrųjų paaiškinti net, tiesiog turiu tai padaryti, tai yra būtina. Gerai, mes turime šiek tiek flinto, na, ne šiek tiek, bet jo turime tikrai labai daug. Turime irono PM1 bloką, irgi žiauriai gerai. Tai ką, dabar aš tiesiog bėgu, užsidegu tą portalą, padalinu koordinatės ir jo. Tai va, dar nusprendžiau parbėgti namo iš tikro ir pabandyti užsikerėti keletą daiktų, nes kaip matote, mano lygis tikrai yra didžiulis ir lapą tikrai turėčiau turėti. Su šiuo dalyku tikrai neturėtų būti problemų ir aš jo pasimsiu staką, nu gerai, lygiai staką paimam. Ir pasimam šiek tiek deimantų, iš kurių pasidarysime įrankius. Tai imkime 2 pikeksai, 2 kardai ir labai puiku. Nu, daugiau pikeksų. Nepagailėkime pikeksų. Ir pasidarykime šiek tiek pagaliukų, manau, nes pagaliukai man dabar praverstų. Tai pasidarysime čia 20 pagaliukų. Aišku, čia mes pikeksų negalėsim susikraftinti, tai čia padarysime tai. Pasigaminame 3 pikeksus, deimantinius, kad gautume žiauriai kokį gerą vieną pikeksą. Ir pasidarome 2 kardus, nes kardas taipogi gal svarbus man būtų geras. Tai gerai, tai nieko nelaukia, iš tikrųjų galim bėgti į viršų. Tai gerai, mes viršuje ir pažiūrėsim, ką galim gauti gero iš kardo. Na, iš kardo nieko, tikrai nieko, tai gal mes jo ir neenchantingim. Silk touchas man tikrai labai tinka, aš tikrai jį paimsiu. Gauname efficiency 4 ir silk touchą. Puiku. Efficiency 4, tikrai paimsiu. Dabar mes sudėsim ir gausi efficiency 5 ir unbreaking 3. Labai puiku. Man tai žiauriai patinka. Tai dabar mums lieka tik visus šitus 3 pikeksus sudėti į vieną ir žiauriai viskas būtų gerai. Ir pabandom iš tikrųjų dar kartą užsienchantinti. Smite 4 nėra toks jau blogas enchantas ir galim unbreaking 3 gauti ir mes jį sujungsim. Tikrai, čia jau yra faktas. Ir galbūt dar netgi vieną kartą galėčiau paenchantinti, bet čia tik unbreaking. Na, bet nieko tokio, galim iš tikro surizikuoti ir galim tik unbreaking, kas bebūtų žiauriai gaila. Tai mes dabar turime pasidaryti anvilą, kurį mes pasigaminsime ganėtinai lengvai, nes aš tam resursų tikrai turiu. Ir sudėsime savo visus kirtiklius į vieną ir gausime žiauriai vieną, žiauriai kietą. Tai gerai, dabar tiesiog man reikia pasimti šiek tiek ironą, žiūrėkit, čia mes dar lygiai ironą gaunam, kiek mums reikia. Ir šiek tiek užmiršau receptą, tai pat, kaip jis gaminasi. Puiku, čia pasidedam kol kas, jis mums tikrai netrukdys. Sudedame šitą, tai kainuos 12 lygio ir tai 6. Taigi mes gauname nesulaužomumas 3, greitis 5 ir silk touch. Na, lengvas kažkoks prisilietimas, kažkas panašaus. Taigi šitą pikeksą aš norėčiau pavadinti, aišku, prisilietimas. Ne. Dievulio prisilietimas. Labai puiku. Iš tikrųjų, galėsit sugalvoti, jeigu norit, galit parašyti į komentarus. Aš pavadinimą pakeisiu, bet dabar kokį sugalvojau, tokį uždėjau.
Ir Smite 4 mes norime sudėti, aišku, su šitu kardu, nes jis būtų tada naujas. Ir tai kainuoja vos 6 lygius, kas yra žiauriai gerai. Ir kartą galime pasidėti čia ir dar turėjom vieną anvilą, kurį mes padėsime čia dėl kažkokių priežasčių. Nežinau kokių, bet čia. Tai gerai, dabar vienintelė mūsų užduotis yra grįžti į tą portalą, pastatyti vietoj portalą Nederio ir šokti į skeletų fermą ir užbaigti savo šio epizodo tikslą. Iki aeroninį kirtiklį, dabar mes naudosime trigubai geresnį. Tai gerai, mes esam tose koordinatėse, kuriuose mums reikia būti ir pastatom tą nelemtą portalą ir jį, aišku, uždegsime. Tai turėtume pagal viską atsirasti skeletų fermą, jeigu neklystu. Na, bent jau taip turėtų būti. Ir galim uždegti ir galim testuoti iš tikro. Ir jeigu atsirastume ne skeletų fermai, tai žiauriai būtų apmaudu. Bet mes turėtume joje atsirasti. Žiauriai nice, mes atsirandam joje. Tik tais yra viena problema. Mes atsirandam ne ten, kur mes norim atsirasti. Tai mums šitą visą reikaliuką teks perstatyti, na gerai, čia mes turim įėjimą, puiku. Čia visiškai nemokamas obsidianas, kuris yra irgi žiauriai puiku. Taigi aš dabar įskirsiu visą šitą obsidianą, kuris yra pastatytas portalui ir perstatysim jį šiek tiek kitoje vietoje. Gerai, taigi aš nukirtau šitą portalą ir galim iš tikrųjų dar ir pavalgyti kartu. Ir galim grįžti į šitą vietelę ir pasistatom portalą štai čia. Portalas bus šiek tiek didesnis negu visada, bet tai neturėtų sukelti didelių problemų, manau. Ir čia įsikartam ir sudėdam greitai obsidianą visą. Taip. Ir dar vienas. Čia dabar dėsime. Žiauriai puikiai turėtų išeit pagal mane. Ir galim pabandyti uždegti. Nice, veikia. Ir dabar tik mums reikia pabandyti, ar mes tikrai atsirasime ten, kur ir turėtume atsirasti, neatsirasim kažkur lavoj ar kažkur kitur. Taip, mes atsirandame štai čia, kur ir pastačiau šitą portalą, o jeigu dabar šokčiau atgal į, tai atsirasiu tenais. Ir jeigu kažkas nežinojo, tai paprastam pasaulyje 8 blokai yra lygus vienam nether blokui. Tai, nu, ta prasme, aš čia nubėgu 8, o netherį 1 ir tai yra tik tiek. Tai gerai, dabar mes jau turime praėjimą lengvesnį, tai dabar aš tiesiog nubėgsiu galbūt ir atsinešiu daiktų, su kuriais aš norėčiau statyti. Taigi jo, dabar man kaip ir tenka bėgti ir prisikirsti medžio, nes man jo labai trūksta ir aš pasipėjau vieną dalyką, kad aš jau baigiu šitą visą mišką nukirsti. Tai su laiku, man atrodo, jau teks pradėti jį atsodinėti ir tikrai, nes čia buvo žiauriai gražus kalnas su gražiu mišku, o dabar jau to miško ir nėra, o liko tik kalnas, tai jo. Tai su laiku tikrai teks man jį atauginti. Gerai, tai truputėlį medžio prisikirtau, tai dabar man tiesiog reikia čestų. O čestų tai žinau, kad tikrai turiu, tai pasimu netgi visą steką ir man jų turėtų užtekti. Pasidėkime, aišku, dar oboliukus, nes man jų tikrai nereikės ir pasidėkime flintą. Na, gal flintą pasilikime, nes po to reikėtų uždegti. Tai gerai, ko man dar gali prireikti? Man gali prireikti iš tikro... net nežinau, iš tikrųjų man labai kažko reikia. Man labiau gal reikėtų ten nubėgti. Tikrai dar pasimkime šiek tiek blokų ir kad turėtume su kuo statyti ir galim bėgti. Taigi jo, dar užmiršau pasimti redstone'o. Gerai, mes kaip ir čia ir iš karto mes aišku norim kipti į darbus, kodėlgi ne. Taigi pasidarykime redstone lempų, nes tam ir pasisimiau šitą redstone'ą, dar prisikirtau porą glowstone'o su savo silk touch pickaxe'u. Ir žiauriai kietai. Tai gerai, dabar aš norėčiau daryti, aišku, kaip visada, aš norėčiau pasidaryti rėmus. Tai rėmus mes pasidarysime štai tokius kampuose ir turėtų žiauriai kietai atrodyti, pagal mane bent jau. Ir tada aš dėsiu paprastai tiesiog stone brickus ir po to dar pamaišysim kokių blokų ir pažiūrėsim kaip gausis. Tai gerai, sudėjau sienas, gavom kažką panašaus į tai. Tai dabar aš norėčiau, aišku, apšviesti, susirinksim visus torčius ir pasimsime savo nuo rankos torčą ir čia dar kažkur torčas šviečia mum gyvačiokas. Kad man reikia pamatyti, kaip tikrai reikia apšviesti normaliai, ta prasme, noriu apšviesti tikrai labai gerai. Tai gerai, čia kaip ir dabar tamsu, čia dar torčių žiauriai daug ir čia manau, kad užstatysiu stone brickais, tai aišku, galim nieko nelaukti ir užstatyti. Ir kaip man čia dabar uždėti juos, nes dabar čia man skaitys kaip bloką. Gerai, tai mes padarysime trigubai paprasčiau. Ir jo, uždengiam tai ir dabar tai yra žiauriai čia tamsu, žiauriai tamsu.
Ir dabar mes pasidarysime šiek tiek leverių. Leveriai labai paprastai gaminasi. Tiesiog mums reikės stikų. Ir Ups, ne tai padariau. Gerai, pasidarykime jų ganėtinai daug. Nes lempų taipogi turime daug. Tai vieną tikrai žinau, kad dėsiu čia. Čia yra faktas. Tai vieną iškart galime čia įdėti. Ir kodėl čia yra trigubai trumpiau. Turbūt čia padariau šiokią tokią klaidą, kurią mes labai greitai sutaisysim. Tik tais mums reikės truputėlį pagrauti blokų ir čia padėti. Ir čia pataisyti reikės. Ir labai puikiai gaunasi. Kol kas, bent jau. Na, bent jau man kol kas, tai tikrai labai gražiai atrodo čia viskas. Tai reikia sudėti. Gerai, tai va, gauname visiškai tą patį. Tai tais, kad reikia mums čia, kaip sakant, uždėti leverius, kad šviestų. Ir šitoje pusėje tai reikės padaryti. Ir greitai padedam šitą uždegam ir bam, turime šiek tiek šviesos. Čia bus kaip ir įėjimas, na tu atsirandi čia, toks gražus apšvietimas, viskas labai puiku. Kiti apšvietimai bus čia ir čia. Manau, kad čia, jo. Čia dėkime kitą ir turėtų atrodyti gerai, labai, netgi puikiai turėtų atrodyti. Tada įdėkime dar čia vieną ir turėtų viskas labai gerai kol kas atrodyti. Na jau kelintą tai kart sakau, bet jo, tai yra tiesa. Ir mūsų kambarys kaip ir apšviestas iš tikrųjų. Mums dabar tik reikia pasidaryti grindis, ką aš jau pradėsiu kast, nes tai tikrai nemažai laiko užima. Ir pasidarysime šiek tiek klubas kažkaip pagražinsim ir pažiūrėsim, kaip mums gaunasi. Tai gerai, grindis kaip ir padariau ir kažką gavau panašaus į tai. Na, atrodo, nežinau, keistai, labai netgi keistai. Ką aš čia net padariau, pats nelabai suvokiu, bet jo, iš tikrųjų tinka. Man tinka ir patinka, bet atrodo labai durnai, iš tikrųjų nemeluosiu. Tai dabar mums tai lieka tik pakeisti viršų, tai yra lubas ir mes būsim kaip ir baigę. Tai gerai, mes kaip ir baigėm, šiek tiek įkūrėm ir čia yra dar ne pabaiga, tik tais aš nenoriu labai ilgo epizodo filmuoti. Ir mes dar darysime šitoje vietoje kerėjimų kambariuką ir pasidarysime normalų chest roomą, nes kol kas aš jo tikrai neturiu. Tiesiog atsinešiau chestų ir viskas. Bet aš pagalvojau, kad man tikrai resursų truks ir man reikės daugiau visko atsinešti, reikia rimčiau pagalvoti, kaip aš noriu daryti. Nes kol kas dėl lubų aš žiauriai svarstau, nežinau ar palikti, nes aš padariau tą patį, ką ir apačioje, tiesiog atvirkščiai, kur buvo stone bricką sudėjau medį, o kur buvo medį sudėjau stone brickus. Tai jo, kaip ir ačiū, kad žiūrėjot ir mes pasistatėm šiokią tokią dalykėlį, nežinau, tokį gražesnį kambariuką, kur skeletai mūsų visi galės įkrist ir bent jau priešmirtinį gražų kambariuką pamatys. Tai ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksim kitą kartą. Čiau.